Gražiai prasiveržė po krepšiu Giedraitis, dėjimas iš viršaus Aleksandras Okulskis. Jeigu tau būtų blogai, tai tau tikrai padėtų. Gali, kaip sakau, galima bet kokį paros metu pakelti, jisai tikrai atsilieps ir atvažiuos tave pagelbės. Labai draugiškas, nuoširdus, man visą laiką pasakodavo anekdotus. Ir jis klausdavo savo, kodėl tu nesijoki? Jis sako, tokie mano jokingi anekdotai, tu nesijoki. Kad sakau, Saša, sakau, nelabai aš rusiškai supratau. Tai tada jis mane mokindavo rusiškai, o aš jį mokindavo lietuviškai. Pirmas, sakykime, legionierius buvo Saša ir dar amerikietis vienas, Erik Eliot. Tai tikrai be jų, ypač be Sašos indėlio finalą tikrai nebūtumėm laimėję. Šiek tiek mes ten bandėm prisidėti, šiek tiek ieškojom ten ir gydytojus, bandėm padėti jam, bet jis negalėjo čia atvažiuoti gydytis. Taip ir pasilikus Ukrainai. Ne, visų pirma, tai prisijungė prie mūsų komandos 2000 metais ir na, iš karto tapo komandos siela, pavadinkim. Nors ten iš tikrųjų galbūt kapitonas buvau aš, bet visi organizaciniai komandos žaidėjų klausimai buvo tvarkomi tik per Sašoką, jisai organizuodavo visokius ten vakarienės, pasisėdėjimus, pasibuvimus. Na, didžiausias toks organizatorius buvo jisai. Baisu, kai atrodo, vat komandos draugas, viską kartu žaidėm, kartu laiką leisdavom ir op, vieną dieną jau nėra. Na, kažkaip, na, nesitikė, tikrai, nes taip žinojau, jis ten sirgo, bet lyg tai viskas tvarkėsi, lyg tai taisėsi ten jos sveikata, bet turbūt nebuvo tai viskas.